Sveiki gyvi! Kaip ir kiekvieną mėnesį pristatome įdomiausias pastaruoju metu pasirodžiusias knygas. Kaip ir kiekvienais metais artėjant šventėms, leidyklos paruošia iš tikrųjų stiprių naujienų. Tad ir šį kartą topas kur kas didesnis nei įprastai, jame kone rekordinis knygų kiekis. Knyga Laukinis paliko labai stiprų įspūdį. Net sunku ją su kažkuo palyginti, galbūt galima išvelgti kažkokių sąsajų su Roberto Bolanio pašėlusiais detektyvais. Tačiau šis autorius konstruoja visiškai savitą literatūrinį pasaulį. Pasaulį, kurio teminis pagrindas suplotas ant mirties, praradimų, keršto ir išsilaisvinimo iš jo. Daugybė atspalvių ir stilistinių priemonių šioje knygoje. Autorius sugeba į vieną kamuolį supinti grubę realybę, poeziją ir mistiką, svajingumą ir brutalumą, viltį ir beprotybę, žvėrišką prigimtį ir jos pažabojimą. Solidžios apimties knygoje veikia radikaliųjų katalikų nusikaltėlių gauja, prekiautojai narkotikais, korumpuota policija. Čia turtingas Mehiko jaunimėlis, ieškantis uždraustų pramogų ir skurdėjų šio miesto kvartalai. O greta – Kanados šiaurė ir mistinės istorijos apie indėnų papročius. Apie pasiryžimą susivienyti su vilko dvase, kas įmanoma tik nužudžius jį. Pagrindinės siužetinės linijos čia dvi. Vienoje našlaičių likęs Juanas Guillermas puoselėja planus, kaip atkeršyti už nužudytą brolį. Kartu vis medituodamas mirties šešėlį, kurio paženklintas nuo pat gimimo. Kitoje Kanados inuitų medžiotojas Amarukas persiekė galingą vilką. Ar tai kažkaip siejasi su kitu vilku, kurį Mehike nusprendžia imti globoti Juanas Guillermas? Kažkaip abi šios istorijos gali būti susijusios. Ir kasgi gali suteikti viltį išsigelbėjimo, išsilaisvinimo vis labiau į tamsą slenkančiame pasaulyje? Meilė, bet ir jie atrodo sutaršta neištikimybės. Visuomenė verčia mus tapti laukiniais. Laukinis – giliai atmosferinis, melancholiškas ir sodrus kūrinys. Tiesa, knygos pabaiga atrodė kiek kitokio stiliaus, tarsi autorius nusprendė, kad laikas kažkaip sujungti visus siūlo galus į vieną ir rašytojas užleido vietą vidiniam scenaristui. Šios knygos aprašas yra apgaulingas, nes jeigu kažkas galvoja, kad gaus gana satyrišką knygą, o visgi čia pasakojama apie stand-up komiką ir jo pasirodymą, apsigaus. Apsigaus ir tie, kas galvos, kad tokios nedidelės apimties knygoje sunkiai bus išplėtotos rimtos temos arba paliečiama jų nedaug. Tai pasakojimas apie šou rengiantį komiką, kuris virsta jo paties asmeninių žaizdų atverimu. Istorija, kurioje paliečiamos ir socialinės plotmės. Kalbama apie antisemitizmą, holokaustą, smurtą šeimoje, o kartu ir tokias universalias temas kaip draugystė, išdavystė, atgaila ir santykiai su tėvais. Knygoje vykstantis veiksmas trunka vos porą valandų. 57-erių komikas Duvelis, slogiame Izraelio Netanijos mieste, savo gimtadienį švenčia surengė šou, į kurį pakvietė ir dešimtmečius nematytą vaikystės draugą. Tačiau vietoje pasilinksinimo tai virsta komiko išpažintimi – provokacija. Jeigu iš pradžių dar tai kažkiek panašu į standartinį šou, tai vėliau Dovelis tiesiog išbando savo publiką, ko netyčiojasi iš jos laido nejuokingus kartais ir įžeidžiančius juokus. Publika jaučiasi nepatogiai, kai kas nori išeiti, tačiau nugali smalsumas, kas bus toliau. Likusieji salėje tampa ne komedijos, o išpažinties dalyviais. Išpažinties, kurie politika, nesaugumas, įtampa, kiekvieno šios šalies žmogaus trauminė patirtis. Labai netradicinis romanas, kuriama kiek nejaukia atmosfera ir ilgam liekantis įspūdis su nemažai apmąstymu. Prieš tai pasirodė du Hermano Kocho romanai pelnė nemažai skaitytojų simpatijų Lietuvoje. Tiesa, galima buvo matyti, kad autorius turi kelias savo pamėgtas temas ir vis narsto jas. Turi ir savo pamėgtą pasakojimo stilių. Tad buvo kilęs klausimas, ar ilgainiui skaitant jo knygas tai netaps pasikartojimo rinkiniu. Visgi nauja jo knyga Griovys yra kiek kitokia. Taip, pasakojimo stilius išliko toks pats, aštrus, sarkastiškas, negailestingas. Jis visiškai nesigaili savo personažų, nesigaili ir Rolandų visuomenės, rėžia negailestingai per jos papročius ir dviveidystės. Tiesa, šį kartą atrodo, kad ta kritika nėra tokia svarbi, kaip tarkime Vakarienėje. Kliūna nuo jo šį kartą ir entuziastingiems kovotojams prieš klimato kaitą, vegetarams, jis pajokė ir politinį gyvenimą. Tačiau bendra nuotaika šį kartą kiek kitokia. Joje dar daugiau neaiškumo, nežinomybės, kūrimo jausmo, kai mes nebesuprantame, ar pagrindinis herojus apimtas paranojos, ar jis išties išvelgia tiesą. O pasakojimai knygoje apie Amsterdamo miesto merą, kuriam įtarimų sukelia per vakarėlį išvystas jo žmonos pašnekesys su jo pavaduotoju. Net ir neturėdamas jokio rimtesnio pagrindo, jis ima įtarinėti, kad žmona galbūt užmezgė romaną su juo. Meras ima gaudyti įvairius ženklus, kurie gali patvirtinti jo baimės. Ir galiausiai ribos tarp tiesos ir fantazijų ima trintis. Pavydas tampa greunančia jėga.
Kita siužetinė linija. Mero tėvai nusprendžia pasitraukti iš gyvenimo. Nusprendė, kad neverta senatvėje kitų apkrauti rūpešiais. Tačiau vėlgi, kiek tame yra nuoširdumo, o galbūt tai iš anksto parengtas planas. Autorius išlaiko slogę, nerimastingą nuotaiką ir įtampą. Jo juokas piktokas. Ir iki pabaigos viskas lieka tirštoje migloje. Ar ta migla išsisklaidys, čia jau priklauso nuo kiekvieno skaitytojo interpretacijų. Niksas – tai knyga pasilgusiems kūrinio, kurį galima pavadinti, kaip nemažai recenzentų jau įvardijo, didį amerikiečių romaną arba dikensišką knygą. Romanas, kuriame galime rasti gausybę temų, tačiau laimėj autorius sugeba nepaklysti tarp jų. Daug laikotarpių, siužetinių posūkių ir perspektyvų, skirtingų personažų. Šis pasakojimas gali būti ir rimtas ar liūdnas, o kartu ir priversti skaitytoją juoktis. Knyga lyginama su Džono Irvingu, tačiau nuorodos į Doną Tartomą, Vulfą, Davidą Fosterį Valasą ar Džoną Apdaiką irgi nebūtų visiškai netikslios. Knyga pasilgusiems daugia sluoksnės, daugia veidės sagos. Tai ambicingas užmojas, tačiau autoriaus garbė reikia pasakyti, kad jis sugebėjo nepaklysti savo paties susikurtame sudėtingame literatūrinėme lauke. Žinoma, skaitant atrodė, kad tam tikrų scenų jis galėjo ir atsisakyti, autoriaus grybšniai galbūt buvo per platus, tačiau visa ta mozaika galų gale įtikinama. Bent jau man Niksas vienas iš tų kūrinių, kurie gali visiškai panardinti savo pasaulyje keliems vakarams. Na, pagrindinis personažas knygoje yra Samuelis. Jau iš pirmų puslapių taikliai perteikimas jo paveikslas. Buvęs ambicingas jaunuolis, perspektyvus rašytojas, dabar dirbantis nuobodų darbą universitete. Kaip nutiko, kad subliuško jo gyvenimo svajonės? Ką mes darome, kad mūsų keliai nueina kitą kryptimį nei planavome? Ką mes darome dėl artimųjų ir kaip jie galiausiai mus įskaudina? Kokius eskeipizmo būdus pasirinkame? Autoris pastabiai nagrinėja tėvų ir vaikų trijų kartų susipynusias istorijas. Tai ir modernioji Amerikos istorija papasakota literatūriniu būdu ir kūrinys plataus užmojo ir kartu ganėtinai lengvas, pramoginis įtraukiantis. Vienas geresnių pastaruoju metu skaitytų debiutų. Jaredo Diamondo knyga ne tik užsienyje, bet ir kai kuriuose Vilniaus universitetuose yra siūloma kaip mokslinė medžiaga studentams. Lietuvių skaitytojams vienas iš svarbių argumentų pirkti šią knygą bus tai, kad knyga kaip viena didžiausių įkvėpimų minis knygos Sapiens autorius Hararis. Tai knyga, kaip ir Harario atveju, aiškinanti mūsų civilizacijos istoriją, kaip žmonija vystėsi per pastaruosius 13 tūkstančių metų. Kaip teigia pas rašytojas, esminis jam kilęs klausimas buvo, kodėl žemynų istorija klostėsi skirtingai. Kodėl vienose žemynuose visuomenė suklestėjo, o kitose skursta iki šiol. Autorius tam analizuoti pasitelkė įvairias mokslinės sritis, tačiau kaip svarbiausia iškelia geografinį aspektą. Anot autoriaus, vien žvilgsnis į žemėlapį gali padėti suvokti tą didelį įtaką, kurią geografija daro visuomenėje. Žinoma, vien to neužtenka visuomenėms suklestėti. Autorius atkreipia dėmesį ir į kultūrinius, institucinius aspektus, nagrinėja, kaip jie veikia skirtingose šalyse ar žemynuose. Autorius viena pagrindinių minčių – skirtingose žemynuose gyvenančių tautų ilgalaikė istorija buvo nevienoda, ne dėl įgimtų žmonių skirtumų, o dėl to, kad jie gyveno nevienodoje aplinkoje. Autorius pateigia labai įdomias netikėtas įžvalgas apie istorinius įvykius, knyga yra lengvai skaitoma ir autorius dėsto savo mintis aiškiai ir argumentuotai. Žinoma, yra kas kritikuoja Jaredą Diamondą, pirmiausia dėl deterministinio požiūrio, kad geografija buvo lemiamas faktorius visuomenėms vystyti. Nemažai kas kritikuoja dėl pernelyg linijinio istorijos suvokimo, supaprastinto apibendrinto požiūrio. Žinoma, Diamondo teorija, kaip ir visos kitos nagrinėjančios civilizacijų istoriją, kelia diskusijas. Ir tai yra vienas iš knygos privalumų – keisti mąstymą, ieškoti naujų požiūrių ir žvilgsnių į mūsų pasaulio istoriją. Tai be jokių abejonių žiniomis smarkiai praturtinanti knyga ir vienas svarbiausių pastaruoju metu lietuvių kalba pasirodžiusių negrožinių kūrinių. Prieš tai vokiečių kalba pasirodžiusi knyga dabar ir lietuvių skaitytojams leidžia pažiūrėti į save iš šono. 5 metus Lietuvoje gyvenęs vokiečių istorikas ir miesto antropologas knygoje pasakoja tai, kaip jis matė mūsų šalį ir mus lietuvius. Kaip rašo autorius, daug kas jam čia atrodė išties liuks, tačiau yra ir dalykų, apie kuriuos negalėtų pasakyti, kad jie yra liuks. Tai labai įtaigus, gyvas, svarbus ir šmaikštus žvilgsnis į mūsų gyvenimą. Manau, kad tokio požiūrio mums šiuo metu labai reikia. Neretai gyvename savo susikurtame burbule, tvirtai būdami įstikinę, kokie esame, kokios mūsų stiprybės ir silpnosios pusės. Tačiau tas tapatumo klausimas, žvelgiant iš šono, atrodo labai diskutuotinas. Štai ir autoriai šioje knygoje nemaža dalis mūsų savivaizdžių, nuostatų atrodo dirbtinės ir saviapgauliškos.
O kai kurie dalykai, prie kurių mes taip pripratę, kad nepastebime, jiem atrodo išskirtiniai, verčiantis gyvenimo Lietuvoje tiesiog liuks. Autorius vaizdą apie Lietuvą formuoja pastebėdamas detales, bendraudamas su žmonėmis ir pats pakliūdamas į įvairiausias neretai ir kurioziškas situacijas. Kai kurios jo įžvalgos gali atrodyti gluminančios, netgi piktinančios, tačiau vaizdas iš veidrodžio nebūtinai būna malonus. Beje, reikia pastebėti, kad nebūtinai tai yra objektyvusis mūsų įvaizdis. Tai tiesiog autoriaus susiformuota realybė, subjektyvi. Ir kokia kitokia jie ir galėtų būti. Tai pirmiausia asmeninė istorija. Tačiau, pavyzdžiui, pastabos apie mūsų žiniasklaidą, apie mūsų požiūrį į politiką, vairavimo kultūrą, santykius su kaimynais yra labai taiklios. Kaip teigia vertėjas Nerijus Šepetys, tai sykiu ir autobiografinė, ir antropologinė, ir istorinė knyga. Ji priešnodis mūsų saviplakai, o kartu ir nemotyvuotam susireikšminimui. Šią knygą galėčiau apibūdinti kaip tam tikrą atsaką kūriniams apie Bridgetą Jones. Visame pasaulyje didžiulio populiarumo sulaukusio kūrinio sėkmės priežastis nesunku suprasti. Tai šmaikščiai parašyta kartu ir empatiška istorija. Pagrindinė herojė tokia, su kuria gali nemažai skaitytojų tapatintis. O ir paliečiamos temos turbūt nemažai kam aktualios. Pati autorė sakė, kad norėjo parašyti knygą apie smulkių gerumo gestų galę keisti žmogaus gyvenimą. O taip pat apie vienatvę, su kuria susidurime kone kiekvienas. Vienatvė yra nuolatinė šios knygos herojus Eleonoros būsena. Ji nepritampa darbe, tiksliau pasakius, kolegos nelabai jas domina. Jos laisvalaikis apsiriboja buvimu namie, pica ir privalomąja degtinė. Jos socialiniai įgūdžiai gana ribota. Tuščiu laiko gaišimu jį vadina tai, kas daugeliui atrodo įprasta. Ji gyvena savo susikurtume pasaulyje, kurį praskaidrina koncerte išvystas muzikantas. Eleonora išsik ima fantazuoti, kad galėtų užmegsti su juo romaną. Nuo darbe jį sutinka kolega Reimondą, kuris jos lyg ir netraukia, tačiau ilgainiui tarp jų užsimezga draugystė. Tiesa, bent jau man ne visi pagrindinės herojės polgiai atrodė natūraliai sudėlioti, o ir pati jos asmenybė atrodė kiek dirbtinoka ir nuspėjama. Nepaisant paliečiamų gilesnių temų, visų pirma apie vienatvę, knyga yra lengvai skaitoma ir visų pirma orientuota būtent į moterišką auditoriją, kuri nori tokios juokingos, nekvailos knygos laisvalaikiui. Tai populiarioji literatūra, kuri yra kur kas įdomesnė nei daugelis jos pavyzdžių. Pastaruoju metu negrožinė literatūra skaitytojai itin mėgsta. Tai nenuostabu, nes nesaugime pokyčių krečiamame pasaulyje lyg ir noris kažko tvirtesnio, kažkokio aiškesnio pagrindo. Kūrinių, kurie galėtų paaiškinti, iš kur mes atėjom, kur esame ir kur galbūt einame. Šeštasis išnykimas viena tokių knygų, kuri yra pavojaus signalas ir diagnozė tam, kas šiuo metu vyksta planetoje. Knygoje autorė nagrinėja tai, kokie žmonijos veiklos padariniai pasaulyje. Ji tiria tai, kaip per 1,5 milijardo metų įvyko 5 masiniai rūšių išnykimai, o dabar vyksta ir šeštasis. Kaip rašo autorė, šioje knygoje jis stengiasi pertikti ir nuostabą ir siaubą dėl to, ką sužinojome. Autorė rašo apie tokio greičio permainas, prie kokių rūšys nespėja prisitaikyti ir išnyksta. Rašo ir apie tai, kuo tai galbūt gresia pačiai žmonijai. Taip, gali būti, kad mes būsime išradingi ir pergyvensime tą rūšių išnykimą, tačiau gali būti, kad susinaikinsime ir patys. Šioje knygoje autorė apjungia įvairias disciplinas, aprašo tiek dabar vykstančius pokyčius, tiek jau išnykusias rūšis, rašo detaliai preciziškai, tačiau ne per detai moksliškai. Tai knyga, kuri privers kitus žvilgsnius žiūrėti į aplinkosaugą, susimastyti apie tai, kokiame pasaulyje gyvename ir galbūt tapti sąmoningesniais, kol dar nėra per vėlu. Muzikantų biografijos ar autobiografijos pasaulyje populiarus žanras, tačiau pas mus galima jas suskaičiuoti turbūt ant dviejų rankų pirštų. Kastyčio Sarnicko kasteto iš grupės G&G sindikatas knyga Turnė irgi nėra šios grupės biografija. Tačiau jis rašo čia apie tai, ką puikiai žino iš vidaus, apie muzikantų gyvenimą. Rašo apie neegzistuojančią roko grupę Alkūninis Velenas ir apie jos turnė po Airiją ir Didžiąją Britaniją. Autorius rašo su puikiu juodu humoro jausmu. Būtent tai yra viena geriausia šios knygos savybių – sugebėjimas prajuokinti skaitytoje kiekviename puslapyje. Absurdiškos situacijos koncertuojant nuotykiai, dažniausiai kylantis dėl per didelio alkoholio kiekio. Skaitant iš tiesų atrodo, kad alkoholis tiesiog sunkės iš puslapio, spalvingi personažą, daugybė necenzūrinės leksikos. O kaipgi kitaip roko muzikantų pasaulyje? Yra prašymai, ką reiškia būti roko žvaigžde. Arba bent jau bandant įsivaizduoti, ką reiškia būti roko žvaigžde. Trankymasis autobusiku, dažnai neturi net už ką nusipirkti maisto, grojimas apgailėtinimo sąlygomis klubuose knygoje neretai nei iš tolo nepripina rokenrolo žvaigždžių gyvenimo. Kastetas nestokojo ir ironijos šou verslo pasaulyje žiniasklaidoje, o kartu kažkur giliau po šiais humoro sluoksniais slypi ir klausimais to, ką visgi reiškia būti muzikantu. Ar įmanoma tęsti tai su tokiu pat polikiu, koks buvo grojant garaže, kiek gali išlaikyti draugystę.
Tačiau visgi tos rimtosios temos dažniausiai užleidžia vietą tiems jau minėtiems linksmiems nuotykiams. Tačiau skaitome apie tai, kaip grupė netenka visų pinigų kazino, dalyvauja mafijos vadeivos vakarėlyje, dalyvauja fotosesijose, kurių nirte neprisimena, palaikomi gėjais aktyvistais, žinoma, groja sėkmingai ar neįtin. Ir viskas tikrai nėra taip, kaip kad dažnai atrodo grupė fanams. Nors tai išgalvota istorija, autentiškumas čia jaučiamas. Šie epigramų ir parodijų rinkiniai jau buvo išleisti anksčiau, tačiau jau seniai juos buvo galima rasti nebent senų knygų knygynuose, o ir jų išleidimo kokybė dabar atrodo neįtin žaviai. Na, štai šis leidimas elegantiškas puikios poligrafinės kokybės, tikrai tinkantis į knygų kolekciją. Apie tai, kaip epigramas ėmė rašyti Grigorijus Kanovičius, galima sužinoti iš Rūtos Oginskaitės knygos Gipa Kuk, apie to laiko atmosferą Neringos kavinėje rašytoje ir Neringos Janušaitės knygoje. O štai čia šmaikštus rašytojo žvilgsnis į to laiko bohemos žvaigždes, į žymius menininkus, mokslininkus. Epigramos skirtos tokiems žymiems to laiko veikėjams kaip Eduardas Mieželaitis, Kazys Saja, Antanas Venslova, Vytautas Žalakevičius, Benjaminas Gorbulskis, Aleksas Churginas ir kiti. Šiuose trumpuose kūriniuose Kanovičius dar kartą įrodo, kad juokas yra dalykas rimtas. Nes per papokštavimus į gėlimus galima išvelgti ir kur kas platesnį potekstį. Ne tik tam tikrų asmenybės savybių, kurios gana gerai žinomos apie žemius to laiko žmonės geriau žinantiems skaitytojams, bet ir neblogai iliustruoja visą tą laikmetį jo ženklus. Galima jausti ir paties autoriaus simpatijas kuriems aprašomiems asmenims, draugiškus paplekšnojimus per petį arba kaip tik kandesnius į gėlimus. Tiems, kas to laikmečio nepamina, galiai dėtos biogramos, iš kurių ir sužinosite kontekstą, na, epigramos ir parodijos papildomos ir šaržais. Na, baigė šią knygą Kanovičius jau naujų šių metų įrašų, kurio paskutinės eilutės tokias. Seniai su epigramom baigta, nes atėjo laikas juoktis iš savęs. Filosofinių knygų leidyba pastaraisiais metais pas mus išgyvena ne pačius geriausius laikus, tad labai džiugu, kad išleista ši knyga. Nors pirmą kartą publikuota 1951 metais, ji šiais laikais neką mažiau aktuali nei tada. Nes joje kalbama apie tas pačias amžinasias temas, apie saugumo poreikį nesaugiame pasaulyje ir galbūt neįmanomumą jo rasti, apie iliuzijas, kurianti mūsų protą, apie buvimo dabarties svarbą. Kaip knygoje teigia autorius, nesaugumas kyla iš bandymo jausti saugiem ir mes, vadovaudomėsi sveiku protu bei siekdami išganimo, turėtume pripažinti tiesą, jog vis dėlto negalime išsigelbėti. Kaip jau matyti vien iš šios citatos, autoriui artima budistinė, dzenbudistinė pasaulėžiūra, jo kūrinyje galima atrasti Laozi įtakų. Autorius šioje knygoje kalba apie dalykus, kuriuos nesunkiai atpažįstame, apie frustraciją, apie nerimą, apie naujų mitų kūrimą ir tikėjimų išnykimą. Apie priklausomybę nuo to, kas užgožia įsitikinimą, jog viskas beprasmiška. Gyvenimą lūkesčiais, o ne dabartimi. Apie technologinius išradimus, kurie verčia gyventi karšlygiškame, mechaniškame pasaulyje. Autorius rašo apie tai, kad saugumas yra neįmanomas, kad bėgimas nuo baimės ir yra baimė, kovojimas su skausmu ir yra skausmas. Būtent įsisąmoninimas šių dalykų veda prie stabilumo sukūrimo. Autorius rašo apie tai, kaip kurti vienovės būsiną, įsisąmoninti, kad protas yra nesuskilęs. Taip, suprantu, kad daugeliui čia minimi dalykai primins dzenbudistinį mokymą, tačiau, kaip pabrėžė ir vertėjas, tai nėra budizmo žaliems. Jis kalba apie sudėtingus dalykus gyvu apgulingai paprastu stiliumi, provokuoja ir rodo būdus, kaip kitaip surasti raktą į sunkiai suvokimo realybę. Tamsiausia valanda visų pirma skirta tiems, kas žavisi Winstonu Churchilliu ir Antrojo pasaulinio karo istorija. Ši knyga nagrinėja labai trumpą Čerčilio gyvenimo laikotarpį, pirmasias 25 dienas ministro pirmininko poste. Tačiau ji padeda kiek kitaip pažvelgti į šį asmenį, paneigia iš ankstinės daugelio nuostatas apie šį politiką. Daug kas įsivaizduoja jį kaip bebaimį, charizmatišką, drąsų ir ištingą sumanų politiką. Čia jis yra kiek kitoks, spaudžiamas tiek išorės, tiek savo paties dvejonių, sviruojantis, turintis pasirinkti sudėtingoje ir vis blogėjančioje geopolitinėje situacijoje ir netgi svarstantis galimybę derėti su Hitleriu. Ir tai galima suprasti, Čerčilio veiksmai tomis dienomis nemaža dalimi lėmė Europos likimą. Šios knygos autorius teigia, kad tuo metu Čerčilis buvo prastas lyderis, tačiau ištikus krizė jis visgi sugebėdavo mobilizuotis, veikė drąsiai ir nebijojo rizikuoti, dažnai tinkamai neįvertinęs savo galimybių. Tos 25 dienos buvo jo išbandymo metas, tačiau būtent tuo laiku, anot tyrinėtojo, šis politikas tapo tokiu Čerčiliu, kokį mes žinome. Žinoma, šis psichologinis paveikslas galbūt ne visiškai atitiks plačiai paplitusią istorikų nuomonę, tačiau autorius tikina surinkęs daug dokumentų liudijimų, kurie leidžia jam daryti štai tokias išvadas. Galbūt išties tai yra interpretacija, viena iš versijų, tačiau pilnesniam vaizdui susidaryti tai tikrai padės.
Arabų literatūra, o šiuo konkrečiu atveju Irako literatūra, pas mus yra gana nepažįstama. Tad labai sveikintinas šios knygos išleidimas. Pats rašytojas teigia, kad šis kūrinys yra prieš karą nukreiptas manifestas. Ir šis manifestas yra surrealistiškas, groteskiškas kūrinys. Romanas, kuriame susilieja realybė, fantastika ir juodasis humoras. Gauname keistą literatūrinį kokteilį, kuriame realybė jos siaubai maišosi su tuo, ką galime priskirti iškreiptai realybei. Tradicinė fikcija kertasi su distopija. Viena istorija kuria kitą istoriją. Knygoje nemažai keistų personažų, iš kurių galime savo mintise susikurti daugiabriaunį sudėtingą sužeistos šalies žmonių identiteto žemėlapį. Įdomu, kad rašytojas bando įterpti, kaip jau suprantame iš pavadinimo, nuorodų į kultinę knygą apie Frankenšteiną. Tačiau nemažai recenzentų pažymi, kad knyga visų pirma yra kafkiškų bruožų. Dingstantis lavonai, kraupės nepaaiškinamas žmogžudystės, nenužudoma babaisa ir visa tai apvilkta juodu humoru. Čia nemažai alegorijų simbolikos, tačiau autorius sugeba tokią sudėtingą temą sudėlioti, nepaversdamas jos nepakenčiamai slegiančios. Tiesa, bent jau man kiek strigo šios knygos vertimas, o ir visuomet vertimas iš originalo kalbos, o ne tarpinės anglų kalbos, suteiktų kur kas daugiau džiaugsmo.